Labas vakaras, sveikinuosi su jumis trečiadienį, birželio 14 dieną ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Jonavoje ketinama sujungti tris įstaigas į vieną – kultūros centrą, krašto muziejų ir savivaldybės teatrą. Chemikų gatvėje vėl keičiamas eismas. Ar tikrai nepilnamečiai nusikaltėliai nėra baudžiami? Minime gedulo ir vilties dieną. Sudaryta darbo grupė, kuriai pavesta išsiaiškinti, ar būtų galimybė į vieną įstaigą sujungti Jonavos kultūros centrą, Jonavos krašto muziejų bei savivaldybės teatrą. Šiandien sudaryta speciali darbo grupė aiškinosi, kokios galimybės būtų sujungti tris įstaigas. Kokia galimybė reorganizacijos būdu sujungti Jonavos kultūros centrą, Jonavos krašto muziejų ir Jonavos savivaldybės teatrą. Į darbo grupę įtraukti tarybos nariai, administracijos, finansų ir biudžeto bei švietimo kultūros ir sporto skyriaus atstovai. Sudarytai darbo grupiai pavesta išvadas dėl trijų įstaigų sujungimo pateikti iki šių metų birželio 30 dienos. Pasak darbo grupės pirmininkės Birutės Gailienės, tai tik pirmasis posėdis. Bus dar ne vienas pasitarimas bei situacijos analizė, kaip efektyviau sutaupyti lėšų. Kol kas net sunku pasakyti, ar kai kurių įstaigų darbuotojai neteks darbo. Posėdėje dalyvavęs Jonavos kultūros centro direktorius Sergejus Jefimenka teigia, kad savivaldybės teatrą prijungti prie kultūros centro būtų geras sprendimas, nes teatras veikia centro patalpose. Čia pat vykdomos repeticijos, naudojamasi centro įranga ir režisierių pagalba, kai kurios abiejų įstaigų darbuotojų funkcijos dubliuojasi, todėl reikia jungti. O svarstant dėl krašto muziejaus, reikia dar pasvarstyti. Galima siūlyti muziejų jungti prie Jonavos viešosios bibliotekos. Į darbo grupės posėdį nebuvo pakviestos muziejaus ir teatro vadovės, tačiau telefonu savivaldybės teatro vadovė Kestenienė teigia, kad apie įstaigų sujungimą išgirdo neoficialiai, tik kalbų lygyje. Pasak teatro direktorės, toks sujungimas teatrui naudos neatneš. Dar 2007 metais teatras atsiskyrė nuo kultūros centro tam, kad ieškodami rėmėjų bei rašydami projektus galėtų gauti finansavimą į atskirą teatro sąskaitą. Iki 2007 metų, kai teatras priklausė kultūros centrui, rėmėjų ar projektų finansavimas pasiekdavo kultūros centrą, o teatras negaudavo ir atvirkščiai. Jei finansuodavo teatrą, tuomet negaudavo kultūros centras, nes tai būdavo viena įstaiga. Atsiskyrus rėmimą gali gauti ir teatras, ir kultūros centras atskirai. Pasak Kestenienės, trijų įstaigų sujungimas būtų netaupimas, o lėšų praradimas, nes po reorganizacijos nenumatytas etatų naikinimas. Po dekretinio atostogų birželio 1 dieną į darbą grįžusi Jonavos krašto muziejaus direktorė Daiva Petrikienė telefonu teigė, kad tokiam reorganizavimui tikrai nepritarė ir neišvelgė, kokią naudą iš to galėtų gauti jos valdoma įstaiga. O kas liečia išlaidų mažinimą, direktorė mato galimybę optimizuoti muziejaus išlaidas be reorganizavimo, tai yra be trijų įstaigų sujungimo į vieną. Šiandien po įvykusio pirmojo darbo grupės posėdžio paklausėme pirmininkės Birutės Gailienės, kas inicijavo šį sujungimą, kokiu pagrindu tai įvyko. Na, pirmiausia, pradėsiu nuo to, kad birželio 6 dienos mero potvarkiu yra sudaryta darbo grupė, kuri turi pateikti savo išvadas dėl kultūros centro, muziejaus ir savivaldybės teatro sujungimo tikslingumo. Dėl ko kilo šitokia, sakykime, ar idėja, ar mintis, papasakosiu šiokią tokią priešistorę. 2016 metais buvo atliktas Jonavos krašto muziejaus auditas, na ir jame buvo nustatyta šiokių tokių, arba negalėčiau gal sakyti, šiokių tokių tikrai ir rimtų ir nelabai rimtų trūkumų, ko pasekoje buvo sudaryta metų pabaigoje, berods 2016 darbo grupė, turinti įvertinti būtent muziejaus audito išvadas. Toje darbo grupė iš tikrųjų atliko pakankamai didelį darbą, aš joje tiesą sakant nedalyvavau, tačiau esu susipažinusi su jų teiktomis išvadomis, su jų nuomone. Ir iš tikrųjų viena iš pagrindinių nuomonių jų pateiktų ir buvo, jog reikėtų krašto muziejų prijungti prie kultūros centro, kadangi yra, na, kai kurios funkcijos dubliuojasi, taip pat siekiama efektyvinti pačią muziejaus veiklą, valdymo, išlaidą, efektyvumą. Na, žodžiu, begalė įvairiausių argumentų buvo pateiktų, na, o dėl savivaldybės teatro prijungimo idėja yra, arba, sakykime, pasiūlymas yra kilęs iš kultūros centro direktoriaus ir meras, atsižvelgdamas į šitas išvadas ir pasiūlymus, sudarė tokią darbo grupę. Šiandien darbo grupė susitiko pirmą kartą.
Mes turėtume pateikti savo išvadą, savo viziją, savo matymą iki birželio 30 dienos. Sustikom vieną kartą, šiandien tikrai diskutavom, nuomonių buvo tikrai labai įvairių. Tikrai mes dar diskutuosime, susitiksime ir kalbėsime su visų trijų įstaigų vadovais. Kaip... O dėl šiandien tik tai vienos įstaigos vadovas dalyvavo, o ne visi trys? Na, todėl, kad jeigu pagal šitą, kaip pasakyti, numatomą struktūrą, viskas būtų po kultūros centro sparnu, tai pirmiausia ir kalbėjome su kultūros centros direktoriumi, ar jis kaip jis mato šitą procesą, kaip jis įvertina, ar tai yra tikrai tikslinga, ar kultūros centras, na, kaip pasakyt, pajėgus vykdyti ir kitas veiklas šiuo atveju, o su muziejaus direktoriai ir su savivaldybės teatro direktoriai būtinai susitiksime kitame posėdyje, būtinai išklausysime jų nuomonės, be abejo, nes negali likti kažkuri pusė neišklausyta, neišgirsti argumentai, neišgirstos vizijos ir matymai. Noriu pabrėžti, kad darbo grupė, na žinote, jinai išanalizavus visas nuomonės, situacijas, atsižvelgdama į audito išvaizdas dar kartą, jinai formuluos, na, atsakys į mero potvarkėje nurodytą uždavinį, kuris mus įpareigoja atsakyti, ar tai yra tikslinga. Ar toks jungimas būtų tikslingas. Na, mes šiandien tos nuomonės tikrai nepriėjome. Mes dar, kaip ir sakiau, esame pasiruošę ilgesniai diskusijai, gilesniai. Bet, ką noriu pasakyti, na, darbo grupės sprendimas yra viena, bet visa kita galutinai priema rajono taryba. Tai iš tikrųjų... Tai nesvarbu, vadinasi, ką jūs nuspręsite. Ne, be abejo nesvarbu. Ir neatsižvelgs taryba. Gali būti vis taip. Sprendimą priima taryba. Ne mes kelių žmonės atsisėdė, taip mūsų uždavinys, mes turime atlikti pareigą, išnagrinėti situaciją iš tikrųjų atsakingai, pateikti savo išvadas, bet sprendimas galutinis nėra mūsų rankose. Bet kaip teigiate, jog vis dėlto nėra tas toksai apjungimas populiarus Lietuvoje, tik tais liktais Vilkaviškyje. Taip, mes šiandieną, iš tikrųjų, kadangi, kaip ir minėjau, prieš tai jau 2016 metų pabaigoje sudaryta darbo grupė dėl muziejų studito išvado vertinimų, atliko tikrai didelį darbą, tikrai domėjosi, kaip suprantu, nepaviršutiniškai, apsilankė ir kitose rajonuose, ir būtent, sakykime, Vilkaviškyje yra tokia praktika, kai kultūros centras yra susijungę su muziejumi. Na, šiandien mes apie tai taip pat kalbėjom, kokios buvo Vilkaviškio, sakykime, iš Vilkaviškio pusės kokios nuomonės. Turime tokią informaciją, kad pradžioje iš tikrųjų žmonės abiejų įstaigų nebuvo itin linkę palaikyti šitos idėjos, bet dabar jau daugiau negu metai laiko jie dirba būtent tokioje naujoje struktūroje, yra patenkinti, sujungimas pasiteisino tiek efektyvios veiklos prasme, tiek materialinė prasme. Tai, ta prasme, pačiai savivaldybei biudžetui. Pačiai savivaldybei biudžetui, bet taip pat ir kolektyvai dirbantis, reiškia, Vilkaviškio šitoje įstaigoje žmonės, asmenys yra sujungimu patenkinti. Aišku, iš pradžių buvo nuomės... Etatų nepamažėjo, kaip, pavyzdžiui, pas mus bus? Nenorėčiau būti netiksli ir teikti kažkokią klaidingą informaciją, tiesą sakant, jeigu klausot apie Vilkaviškį, tai mes... Ir apie Jonavą. Taip, nenorėčiau būti netiksli, mes tikrai nesinagrinėjom dėl Vilkaviškio etatų, dėl mūsų etatų arba struktūros, na, žinote, mes pasilikome gilesnę diskusiją tam susitikimui, todėl, kad mes pirmiausia turėtume prieiti tos pačios išvados, ar tas sujungimas yra tikslingas. Nors, aišku, yra, kaip ir šiandien diskutavom, yra persidengiančių etatų, persidengiančių funkcijų, tačiau tai nereiškia, kad čia dabar kažkas įvyks tokio drastiško. Iš tikrųjų, palaukime, pasižiūrėkime, kokią informaciją dar gausime apie įstaigų veiklą, apie tikslingumą ją sujungti. Galimybė ir tikimybė, kad kai kurie žmonės neteks darbo, tai aš matau. Na, vėlgi, nenorėčiau, kaip pasakyti, nei vieno žmogaus gazinti, nei vienam kelti kažkokios įtampos ir panašiai. Į šitą klausimą galima būtų atsakyti tada, kai mes matysime, arba jeigu matysime ir suformuluosime tokį sprendimą, tada mes, aišku, matysime ir kažkokią iškesnę struktūrą. Bet šiai dienai to nėra. Sprendimas joks nėra priimtas ir dėl to manau, kad, na, tiesiog turėtume palaukti. Nuo rytojaus vėl keičiamas eismas rekonstruojamoje Chemikų gatvėje.
Nuo birželio 15 dienos bus uždaromas įvažiavimas Chemikų gatvės 31-35 namų gyventojams ir vaikų lopšelio darželio Dobilas lankytojams iš Chemikų gatvės pusės. Šių namų gyventojams, Dobilo aptarnaujančiam transportui bei specialiųjų tarnybų transportui, eismas leistinas nuo Vaičiūno gatvės esamų taku. Rekomenduojama aukščiau išvardintų namų gyventojams bei vaikų lopšelio darželio Dobilas ugdytinių tėveliams automobilius statyti prie priekybos centro Dobilas ir į vietą vykti pėsčiomis. Remonto ir statybos skyrius linki visiems kantrybės ir tolerancijos. Rezultatas pabaigus darbus atpirks laikinus nepatogumus. Ar vaikai skriausdami kitus turi atsakyti už savo poelgius? Ar mažieji skriaudikai, kurie jaučiasi nebaudžiami, gali ir toliau savivaliauti? Ar visada tik tėvai turi atsakyti už mažųjų neklaužadų poelgius? Tokius klausimus viešojoje erdvėje kėlė moteris, kurios vaiką dienos metu reketavo ir skriaudė trys mažamečiai vaikai Rimkų mikrorajone. Labai myliu savo miestą Jonavą ir džiaugiuosi čia gyvendama, tačiau jau antrą kartą šiais metais visai netoli namų užpuola mano vaiką. Na šį kartą jo nemušė, bet grasindami nusivarė į parduotuvę ir liepė pirkti jiems to, ko pageidavo, reikalavo duoti paskambinti. Tokia patirtimi viešojoje erdvėje su jonaviečiais dalinosi nukentėjusio vaiko mama. Pasak Linos, šį kartą pasisekė tuo, kad Maksimoje viskas filmuojama. Kuomet jos vaikas skriaudė pavasarį prie Rimkų laiptų, tyrimas buvo nutrauktas. Pasirodė, jog neapsimoka jo tęsti, nes tai nepilnamečiai, kurie yra nebaudžiami. Gerbiama Lina, na, tai sukėlėte tikrą audrą socialinėme tinkle, paskelbdama apie savo vaiko užpuolimą. Kiek žinom, tai jau liktais ir kreipėtės į policiją. Kaip viskas rituliojasi toliau? Taip kreipėmės į policiją ir iš tikrųjų dėl ko paviešinau Facebook'e, socialinėme tikle, dėl to, kad tai jau ne pirmas atvejis, per kelis mėnesius, prieš kelis mėnesius buvo vaikas užpultas netoli laiptų, kreipėmės į policiją dėl mažai įrodymų, kadangi ten nebuvo filmuojama ir visa kita. Vaikas pasakė, kad neatpažintų tų vaikų, buvo nutrauktas tyrimas ir dabar pasikartojo šitas tyrimas prie Maksimos prekybos centro Rimkuose. Tai tikimės, kad šį sykį policija turės daugiau duomenų, iš ko galima bus nustatyti tos vaikus. Kiek teko skaityti ten socialinėme tinkle įvykusias tas visas diskusijas, teigėte, jog policija prieš tai atsainiai kažkaip tai sureagavo į jūsų tokį pranešimą? Į šį pranešimą. Kaip pasakyti, nesureagavo atsainiai, aš parašiau policiją, su manim tikrai greitai susisiekė, tik tai paskambinus buvo pakankamai keistas klausimas, sako, o tai nupirko tu siemko? Sakau, nupirko. O tai norit rašyti pareiškimą, tai man kažkaip atrodo natūralu, kad jeigu aš parašiu ją policiją, aš noriu rašyti pareiškimą. Tačiau šiandien skambino man policijos viršininkas, iš tikrųjų turėjome gerą pokalbį, manau, jūs gausite taip pat atsakymą. Šiek tiek paaiškino, kaip kas vyksta ir panašiai. Tačiau aš labai noriu pabrėžti, kad tikrai nesikreipiau dėl saulėgražų, aišku, čia materialinis nuostolis yra nedidelis. Vaiko išgastis, taip. Tai aišku, kreipiausi dėl to, kad tai nutiko mano vaikui, dėl svetimo vaiko taip pat nebūčiau kreipusis, bet labiausiai noriu atkreipti dėmesį, ne kad mano vaikas išsigando, ne kad jam taip nutiko, aišku, mes išsispręsim tas problemas, bet dėl to, kad tai vyksta Jonavoje ir jeigu mano vaikui jau atsitiko du kartus per kelis mėnesius, vadinasi, Jonavoje kažkas yra negerai. Aš kaip tai skrenta į akis dažniau tas Rimkų mikrorajonas. Taip, ir aišku, aš norėčiau pabrėžti, kad tai turbūt nėra policijos, tarkim, galbūt atsainus darbas, tai yra matyti sistemos kažkokia klaida, nes tie vaikai nėra baudžiami. Nesakau, kad juos reikia bausti, žinoma, jiems nepritaikysim piniginės baudos, tarkim, aišku, tėvams tą galima pritaikyti, bet kyla klausimas, kad galbūt tie vaikai turėtų turėti kažkokį priverstinį tada psichologinių konsultavimą, nes jeigu vaikas taip elgiasi, matyt, jisai turi tam tikrų problemų galbūt šeimoje ir jeigu jam tai yra normalu, reketuoti, tyčiatis. Tai matyt, jis turi kažkokių psichologinių problemų. Įstaigos visokios tarnybos teigia, jog pirmiausiai už vaikus atsakingi tėvai. Tai kokia nuomonė tuomet kyla apie tos vaikus, kokie ten tie tėvai? Iš tikrųjų liūdna, kad tarkim,
mano atveju, taip, aš irgi esu atsakinga už savo vaiką ir gali apie mane įstaigos galvoti ir kalbėti, ką nori. Aš jaučiuosi normali mama vien dėl to, kad kreipiuosi ir esu, jaučiuosi pakankamai bendromeniška, nes man tikrai rūpi ir aplinkiniai gyvenantis mano mieste. Kitas mamas įspėti? Jo, kitas mamas reikia įspėti, tikrai taip. O atitinkamų įstaigų požiūris, nežinau. Aišku, tėvai turi galbūt rūpintis, bet aš nesijaučiu nesirūpinantį, tarkim, savo vaiku. Taip, aš išleidau vieną į parduotuvę, jam yra 9 metai, bet jeigu vaikas gali vienas eiti į mokyklą, aš manau, kad jisai gali ir nueiti priduoti butelius vienas. Ir neturėtų vykti tokie dalykai. Žodžiu, belieka tik tais apsikarstyti mieste kameromis. Na ir laukti, kol jau kažkas rimto įvyks. Tai duok dieve, kad tos kameros dar ir parodytų kažką. Iš tikrųjų, labai sulaukiau didelio susidomėjimo paviešinus šią informaciją. Labai daug parašė mamų, parašė netgi mamos paviešinus vardus, kad patikrinkit, ar tai tikrai nėra mano vaikas. Iš tikrųjų, yra nuostabu, kad mamos rūpinasi ir nebijo galbūt atsakomybės. Netgi buvo žmonių, kurie peržiūrėjo kameras tenais esančias, net jeigu jiems tai ir nepriklauso. Čia nekalbu, taip, nekalbu apie Maksimą, iš tikrųjų, tai va, tai sekė birods dar ten yra ir prie 9 aukšto kamerą, tai tikiuosi, kad policijai šį kartą bus lengviau surasti tuos vaikus ir ne dėl to, kad atkiršyti jiems reikia. Ta prasme, nesijausiu laiminga dėl to, kad va, čia padarė mano vaikui ir va dabar tave nubaus ar tavo tėvus, bet dėl to, kad jie turi žinoti, kad tai yra draudžiama ir kad tai negalima ir kad jie nėra nebaudžiami. Svarbiausia, kad jie žinotų, kad jie nėra nebaudžiami. Taip mąstau. Vaiko teisės apsaugos skyriaus vedėjas Elegijus Laimikis teigia, kad dabar padaugėjo atvejų, kai tėvai pradėjo ieškoti, kas atsakingas už jų vaiką. Pavyzdžiui, jei vaikas mokykloje nusibrozdino, nukrito nuo supinių ir panašiai. Visų pirma, už savo vaiką atsakingi patys tėvai, tačiau jei atsitiko tokia istorija su reketavimu ir skriaudimu, būtina kreiptis į policiją, rašyti pareiškimą. Jei iki teisminės tyrimas nutraukimas, į policiją reikia kreiptis pakartotinai. Už vaikus iki 14 metų, kurie skriaudžia kitus, atsako skriaudėjų tėvai. Jie turi imtis priemonių, kad piktybinis elgesys nepasikartotų. Jeigu kalbėti apie tai, kas yra viešoje erdvėje pateikta ta informacija, kad mama ar ten tėtis pastebėjo, kad vaikas užgauliojamas, reketuojamas ar dar kažkokio pobūdžio, tai neturėjo taip elgtis, kad nuleisti rankas ir nieko nedaryti, ale tai nepilnamečiai. Tam yra institucijos. Tam yra tėvų pareiga gal gale, dėl to, kad turi kreiptis institucijas prašydami pagalbas. Jeigu tai yra kalbame apie reketavimą, psichologinį spaudimą, tai yra kreipimasis į policiją, kad būtų pradėti arba iki teisinį tyrimą, arba baudžiami tėvai už nepriežiūrą, arba nepanaudojama tėvų pareigos. Ką pavyzdys rodo, kad žmogus nuleido rankas, kaip ir nepilnamečiai, nieko nedarė, bet kas gavosi po to, kiek supratau iš ten, kad pasikartoja įvykis. Todėl, kad nepilnamečiai, kurie bandė jo sūną paveikti, sakykime, antrą kartą pakartoja savo veiksmus. Tai tokiu atveju nesvarbu, gali informuoti ir vaiko teisės, gali ir policija. Bet kokiu atveju to šeimas, jeigu yra mums nežinomės, mes vis tiek įsiaiškinam. Galbūt pasitaiko tokiu atveju, jeigu tie vaikai, kurie valkatauja, tie, kurie, sakykime, daro tokius veiksmus, tai gali būti ir mums žinomi, ir mes imtumėmės priemonių sudrausim. Mesgi nesam tas šaltinis, kur viskas žinom, kas darosi Jonavoje. O tai sudrausminti tuos asmenys, kuriems dar nėra 14 metų, turbūt iki 14 tėvai juk atsako, ne? Nebūk žemynė. Taip, nu, iki 14 metų nėra tai patys, bet atsakomybė už vaikus, tai nereiškia, kad nieko jiems nėra darbo ir nieko nėra padaryta. Atsakomybė už vaikus iki 14 metų neša tėvai. Tai yra akivaizdu, kad tėvai ir atsako, nes jeigu yra vaikas mano ir aš atsukau, kiek jam bebūtų metų, vis tiek tėvai atsako už savo vaikus. Negalima pro pirštus žiūrėti šitą problemą.
tai tų neklaužadų vaikų tėvai turėtų būti nubausti, tarkim, administracinė atsakomybė, kažkokia tai piniginė bauda. Ir gali būti, kad jūs siūstumėte į kokius nors kursus, Galimai, pagal aplinkybės, žiūrint ten jau, ką, jeigu atlieka tyrimą specialistas, sakykim, tyrėjas, jisai nustato, kokio pobūdžio yra veika, kokios galimos nuobaudos ir taip toliau. Tai vienas iš tų variantų, tai kad, sakykime, galbūt tam vaikui reikia užtenka minimalios priežiūros skirimo, nu, kritiniais atvejais skirime ar vidutinė. Kitais atvejais, jeigu matom, šeima turi problematišką, negeba suprasti, kas atsakingos už savo vaiką, nu, skamba jėkingai. Tai pirmiausia, aišku, jie neša atsakomybę tėvai. Tai tokiems kartais tėvams siunčiame į tėvystės įgūdžių mokymus. Tiesiog rekomenduojame, kartais nurodome tai padaryti. Nes taip mes pastebėm, tokių šeimų yra ir galimai šiuo atveju taip pat yra. Jeigu vaikai valkatauja, jeigu vaikai užsima pažeidžiamąją veiklą, ten sakykime, įvairiais pobūdžiais, tai tokie vaikai yra drausmeni įvairiais būdais. Tai nei vienas pilietis negali nuleisti rankų ir pasakyti, kad nieko jums negalima padaryti. Tai yra netiesa. Galbūt tai nėra vienos dienos sprendimas, kad pakeisė mes arba policija arba kitas institucijos tuos vaikus. Tai yra indėlis, tai yra darbas į šeimą ir vaikus. Vadinasi, jeigu policija pradės ikiteisminį tyrimą, galimai ir su jumis susisieks, kad jūs irgi būsite įtraukti į šį procesą. Savaime suprantama, jeigu liečia su nepilnamečiu esamos dalykus, tai bent kokiu atveju mes kontaktuojam su policija ir bent kokiu atveju gaunam informaciją. Jei mums yra aktuali, mums svarbi, mes ją patikrinam ir vertinam iš savo. Pozicijos. Ar dažnai girdėte, kad šiais laikais, ypatingai po mato įstatymo, na, mūsų nepilnamečiai tiesiog patys žino tas savo teisės ir labai retai kada žino apie pareigas? Ar dažnai girdėte? Tokių pasisakymų iš saugusių žmonių taip girdėme, bet jokių būdų negaliu sutikti su to nuomonė, kad pareigas arba teises gynam arba išugdom vaikam, tai institucijos, ar ne, vaiko teisių, arba mokyklos, socialinių, jokių, tai yra tik tai papildomai. Pagrindinės pareigas ir teises vaikui išugdyti turi tik tai tėvai, pirmutiniai šaltiniai, kurie tai turi atlikti. Nesuversti bėdas ten vaiko teisių skyriam. Ne policijai, ne mokykloje, tai yra pagrindiniai, pagalbiniai taip dalykai, kurie gali padėti šeimai tą padaryti, bet yra tėvai. Tėvai neša atsakomybę pirmoje eilėje ir jie yra viršesni pagal įstatyminis, kadangi yra įstatyminė atstovo, jie yra viršesni savo vaikų atžvilgių už mus, už policiją ir taip toliau. Policijos atstovų teigimų pareigūnai tikisi gauti vaizdo medžiagą iš prekybos centro Maksimo vaizdo stebėjimo kamerų ir nustatyti galimai smurtavusius vaikus. Policija atliks tyrimą ir administracinė tvarka, jei išties tie vaikai kalti, bausti arba įspėti tėvus. Birželio 14 dieną minime Gedulo ir Vilties dieną. 1941 metų birželio 14 dieną Sovietų Sąjunga pradėjo masinius gyventojų trėmimus į Sibirą. Iš viso išvežta apie 18 500 žmonių, kurių didžioji dalis vežti į tremtį, kiti į gulago stovyklas. Buvo ištremta daug to meto politiko, kitų visuomenės veikėjų. Šiandien Jonava, kaip ir visa Lietuva, paminėjo šią įsimintiną Gedulo ir Vilties dieną. Prie memorialo rezistencijos aukoms atminti buvo padėtos gėlės, kalbėjo vietos valdžios atstovai bei svečiai. Skaudžiais prisiminimais pasidalino Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos Jonavos filialo pirmininkė Veronika Gabužienė. Žuvusiems už Lietuvos laisvę ir atminimą pagerbti iššautos 3 salvės. Pirma – už okupacijos aukas žuvusias už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Antra – už jonaviečius nukentėjusius tremtyje ir negrįžusius iš Sibiro. Trečia – už mūsų tėvynę Lietuvą. Skambėjo Jeronimo Ralio gimnazijos moksleivių dueto dainos, tremtinių ir politinių kalinių choro Viltis dainos. Vėliau Jonavos geležinkelio stotyje padėtos gėlės ir uždegtos žvakės ant traukinių bėgių. Šmatų kapiniuose, tremtinių koplytėlyje buvo aukojamos šventos mišios už rezistencijos aukas ir kovotojus už Lietuvos laisvę. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis ketvirtadienį.
Ketvirtadienį atmosferos slėgis pakils. Naktį žymesnio lietaus nenumatoma. Vėjai nurimus, vietomis pakips rūkai. Temperatūra žemės iki 6-11 laipsnių. Dieną trumpai palis kai kuriuose rajonuose. Temperatūra suskups kilti iki 19-24 laipsnių šilumos. Tik Baltijos pakrantėje laikysis 18 laipsnių šiluma. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkiu gero vakaro ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Viso geriausio!